Tęsime savaitės aktualių analizės laidą 24/7 ir kalbame su sveikatos apsaugos ministru Arūnu Dulkiu. Sveiki, ministre. Sveiki, gyvi. Pranešimai santaros klinikų neramina, ar ne? Mes laisvinam tenai vis mažiau laisvų lovų covidiniams ligoniams ir ne tik beje covidiniams planinės operacijos, jų irgi negalima pamiršti. Klausimas labai paprastas ir tikiuos jūsų konkretaus atsakymo, kada visas tas laisvinimas visuomenėje vėl apsivers ir vėl turėsime uždarinėti. Na, labai norėtųsi, kad to nereikėtų daryti ir būtent esame dabar tame etape, kai turime praktiškai sudėlioti visą nacionalinę testavimo strategiją, turime daug naujų metodų, turime ne tik prasidėjusi vakcinavimą, bet iš esmės pasikeitusius grafikus ir tokias pakankamai optimistiškas tiekimo grandines. Tai manytumėm, kad būtent testavimas, vakcinavimas ir be abejo visuomenės įsitraukimas mums turėtų padėti ir turėtumėm įveikti ir šitą etapą. Kitaip tariant, ministrė, tarkim, lovos ligoninėse pildosi, šiuo metu bent jau tendencija tokia ir tarkime užsipildo, ar ne, yra tokia galimybė, jos negalime atmesti. Kas tuomet, ką tada daro valdžia? Na, norėčiau atkreipti dėmesį, kad lovos pildosi, bet mes gruodžio mėnesį turėjom tikrai kur kas blogesnę situaciją. Ir jinai buvo labai įtempta tuo požiūriu, kad buvo nevakcinuota sveikatos apsaugos sistema ir visi ten dirbantys žmonės. Dabar mums ateikia vilties tai, kad visa šita bendruomenė, kuri šiuo metu gydo, testuoja ir vakcinuoja, yra labai atspari virusui, nes ji yra praktiškai kritinė masė yra vakcinuota, visi toliau vykdo testavimosi programą, tai reiškia, sveikatos apsaugos sistema yra dabar stipresnė ir pajėgi priimti šitą iššūkį. Tai yra, net ir užsipildžius lovoms, jūs matote galimybę nesustoti laisvinti, galbūt sustoti laisvinti, taip turbūt reiktų formuluoti, bet neuždarinėti tai, kas atlaisvinti ir kažkaip kitaip valdyti tą ligonių ir sunkių ligonių situaciją ligoninėse. Būtent, jūs labai teisingai pasakėte, nes mes tame etape, jeigu prieš keletą mėnesio tai valstybėje nebuvo atitinkamų testavimo metodų, nebuvo įvairių testų, nebuvo vakcinuota sveikatos apsaugos sistema ir daugybė lovų jau buvo atlaisvintos kitom paslaugom. Tai reiškia, kad tiesiog dabar nemaloni tai yra žinia, bet reiškia Vilniaus regione mes vėl sugražinome tas lovas vėl covidiniams ligonėms. Bet žiūrint į visą kitą Lietuvą, išskyrus gal sakykim Kauną, kuriame taip pat tos tendencijos yra, situacija yra kur kas geresnė. Taip kad tikėkimės ir dėkim visas pastangas, kad tais naujais įrankiais ir kitom galimybėm mes turėtumėm rezultatą. Na, bet akivaizdu, skaičiai kasdieną vis didesni, užsikrėtusių, ar ne? Čia irgi reiktų atkreipti dėmesį, kad užsikrėtę tai nebūtinai kaip taisyklė nesunkus ligoniai. Sunkių ligonių yra nedidelis procentas, bet ministrė, jūs ir testuojate gerokai daugiau, ar ne? Kitaip tariant, čia irgi tokia yra vietos manipuliacijai. Bendrai turiu menį reiškia, kad mažiau testuoji, mažiau lyg ir užsikrėtusių, skaičiai nėra tokie neraminantis. Kai daugiau testuoji, skaičiai auga. Tai čia turbūt irgi nereikėtų panikuoti kiekvieną dieną matant augantį užsikrėtusių skaičių. Teisingai suprantu? Noriu būti objektyvus. Jeigu kas nors mėgintų jūs įtikinti, kad dabar turime tuos skaičius tik todėl, kad daugiau testuojame, tai irgi nebūtų tiesa. Dalinai taip, bet mes matome dėja, kad daugėja ir simptominių atvejų. Bet šiaip tai iš tikrųjų, būtent testavimo apimčių didinimas, ką mes pastaruoju metu darėme, mes iš pradžių įvedėme savanorišką profilaktinį testavimą, kvietėme grįžtančias veiklas testuotis bent jau vieną kartą, vėliau Seimas priėmė įstatymo pakeitimus, atsirado privalomas sveikatos tikrinimas tom veiklom, kurios turi grįžti ir tam tikrom grupėm veiklų ir būtent jos taip pat dabar padino testavimą. Taip, jisai atranda
daugiau atvejų, reiškia, mes galime greičiau daryti, dėti pastangas, kad būtų likviduoti tie protrūkiai ir židiniai. Taip kad čia yra keletas medalių pusių, tik tai irgi norėčiau, kad nu, būti sąžiningas, kad ne vien tik testavimo apimtis mums siunčia šitą sergamumą žinutę. Mutacijos ir didėjantis sergamumas taip pat susijęs su mutacijomis. Na ir galimybių pasas čia atitinkamai limpa prie šitos temos, kurią dabar aptarinėjom. Būtų įdomi jūsų pozicija, kiek įmanoma aiški, ar ne? Natūralu, kad Aušrinė Armonaitė spaudžia, nes jie spaudžia atitinkamos interesų grupės, natūralu, normalu. Bet jūs, tarkim, sutinkate, kad galimybių pasą reiktų jau pradėti leisti jam veikti dar neprasidėjus masiniai vakcinacijai? Diskutuotina vieta. Nes tose šalyse, kuriuose mes matome daugiausiai pokyčių link tokio dalyko, kaip imuniteto sertifikatas ar pasas, kaip ten mėgintų vadinti. Bet esmė yra tokia, kad jo veikimo laukas yra efektyvus matyti tada, kai yra jau vakcinuota kritinė masė žmonių. Nes būkime teisingi, kad realiai yra tik tai pilna vakcinavimo schema, tai yra du skiepus turintis tik tai žmonės, nes, sakykime, atitinka tą tikrai, sakykime, rizikos sumažinimą. Na, be abejo, ir tie, kurie yra persirgi. Tai tokių Lietuvoje mes dar neturime jau tiek daug, jeigu žiūrėsime su kitomis šalimis ten, kur arba Danijoje daro eksperimentą, Jungtinėje karalystėje turime, nu, sakykime, kitokią kritinę masę žmonių jau vakcinuotų. Izraelis taip pat turi savo atitinkamą programą, bet ten taip pat yra kitas žmonių skaičius. Tai vat apimties aspektas ir kitas aspektas, vėl mes pasižiūrėkime į kokias gyventojų grupės mes esame šiuo metu vakcinavime ir apie kokių veiklų atidarymą mes kalbame. Tai vėl čia, sakykime, tas lūkesčio buvimas, jeigu tik pavyzdys, norite į kino teatrą bilietus, kad, sakykime, palengvinti patekti į kino teatrą, bet vakcinuotas jaunimas tai nėra, o jų didžiausias, matyt, poreikis būtų, ne? Sakykime, mes vėl tada turėtumėm tą tokią situaciją. Ir trečias aspektas – testavimo galimybės, testavimo apimtis, testavimo infrastruktūra šiuo metu braška per visas siūles. Taip, bet vis dėlto dėl to diskriminavimo galimo, ar ne, irgi yra diskusija dėl galimybių paso, kad galima ir galimybių pase diskriminacija, kalbant apie tuos, kurie nevakcinuoti, siūloma tada ministerija energetikos ekonomikos ir inovacijų sako, tada testuosime, bet vėlgi testai nėra dar taip plačiai prieinami. Kitaip tariant, ar matote diskriminacijos elementų šitame galimybių pase? Matau labiau, vartočiau žodį, gal matau tam tikrą etikos problemą ir tame kontrakte tarp valstybės ir visuomenės, nes tarkime, jeigu įvedamas reikalavimas turėti testą, kuris galiotų ten 24 ar 48 ar 72 valandas ir jisai suteikia nuo kažkokią tai teisę kažkur lankytis, dalyvauti, bet tuo pačiu valstybė kyla klausimas, tai kodėl neužtikrina galimybės vakcinuotis? Arba kodėl neužtikrina to testo per atitinkamą valandų skaičių? Tai va šiuo metu mes va diskutuojame dėl šitų dalykų. Ta prasme, noras yra gražus, ane? Bet turime irgi pasverti, kad tos galimybės taip pat turėtų būti sudaromos. Supratau, kad čia dar atvira diskusija, tas ir juntama, taip sakant, stebint situaciją. Dar, ministrė, kad būtų aiškiau, kitą savaitę turėtų jau atsidaryti, tarkim, tos pačios lauko kavinės. Ar bus taip, kad į jas einant reikės panašiai, kai buvo prieš pat užsidarymą praėjusių metų rudenį vėlyvą, kai reikėdavo palikti ten savo, reiškia, duomenis arba telefone užsiregistruoti, būtent taip atsidarys tokia tvarka kavinės, aš teisingai suprantu. Na, dar įvairius tos detalius išaiškinimus mes dar rengiame per operacijų vadovo sprendinius. Aš šį kartą labiau gal norėčiau akcentuoti kitą naujovę, kuri yra atsiradusi ir kuri išplaukė ir iš naujo užkrečiamų lygų įstatymo ir iš atitinkamo vyriausybės nutarimo, kad sugrįžtančių veiklų žmonės, tie, kurie teikia tas paslaugas, jie turės bent jau kartą pasitikrinti sveikatą.
tai reiškia, bent sugrįžtant turės pasitikrinti ir testuotis. Taip, bet tie, kurie lankytojai, ar ne, aš kalbu, atsimenat, prieš uždarymą reikėdavo jau atėjus į kavinę, ten be jokio testo, be skiepų, tiesiog užpildyti arba ranka ten raštelį, palikti savo kontaktus, kad jeigu ką galėtų atsekti, arba tiesiog mobilių telefonu ten užsiregistruoti. Būtent taip atsidarys kavinės, tokia tvarka? Šiuo metu kiekviena iš tų veiklų rengiam atskirą išaiškinimą ir ten bus daugiau tų dar detalių. Gerai, matysime, kai bus aiškiau ateinančią savaitę. Paminėjome ir Daniją mūsų pokalbėje. Jūs šią savaitę inicijavote mėginimą pirkti iš Danų AstraZeneca, kurios jie beje atsisakė ir nebeskiepyje. Ar gavote jau kokį nors atsakymą? Ne, dar atsakymo neturiu. Norėčiau tik tai pasakyti, kad kalba eina ne apie pirkimą, o apie dalymąsi ir dar kokios bus tos sąlygos, tai taip pat dar iki galo nėra žinomos. Gal žinote, kiek jau tokių norinčių kaip Lietuva įsigyti, tiksliau gauti Danams nereikalingų vakcinų? Na, kol kas žinau, kad tikrai esame ne vieninteliai ir žinau tikrai, kad tame yra Baltijos šalis. Kaip ta kova vyksta dabar, reiškia, kad įsivaizduotume, kuri gauna prioritetą, privalumą, kuri pirmiau galbūt pareiškia norą, ar kuri kažką gali šiaip Danam pasiūlyti, gal mainai kokie vyksta, kaip gauti tas vakcinas, kitaip tariant? Ne, tikrai čia tokios kovos nėra. Aš kaip tik norėčiau pasakyti, kad būtent Baltijos ir Skandinavijos šalių sveikatos apsaugos ministrų bendradarbiavimas yra labai turintis tokias, viso šitos pandemijos metu turintis labai gilias tokias šaknis, visiškai bendradarbiavimo dvasia, ir būtent mūsų šalis yra apskritai iniciatorės, kad visos Europos Sąjungos mastu tiesiog turėtų veikti aiškus mechanizmas, kaip šalis galėtų mainytis vakcinomis, kai dėl vienų ar kitokių priežasčių jos turi arba perteklinius likučius, arba dėl kažkokių priežasčių negali jų panaudoti. Tai kad manau, kad čia viskas bus tiesiog gražia bendradarbiavimo dvasia, be jokios kažkokios užkulisinės konkurencijos ir tokių sąžiningų pagrindų. Ir visai trumpai baigiant šitą temą, kaip dabar suprasti žiūrovams, kurie žino situaciją, tai ar Danai čia tokie labai gudrus ir protingi, kad atsisakė AstraZeneca, ar mes gudresni už Danus ir imam iš jų tai, ko jie nesupranta ir nenaudoja? Matot, kiekvienoje šalyje yra truputėlį kitoks vakcinų portfelis. Vakcinų yra įvairių. Ir kiekviena šalis Europos komisijos organizuotame centralizuotai pirkimo procesuose yra rezervavusi skirtingų vakcinų, sakykime, apimtis ir rūšis. Ir kiekviena šalis dabar žiūri savo vakcinavimo strategiją pagal tai, kiek jinai dar kitų vakcinų numato gauti ir kokiais terminais. Ir lygiai taip pat čia aš tik taip va priminsiu, kaip ir mes buvome sulaukę klausimų, kodėl ten mes kažkada atsisakėme vieno iš modernos vakcinos, sakykime, galimybių, nes mums tiesiog netiko terminas, kitu atveju mes sutikome, nes mums jau terminas ir kiekis tiko. Tai va čia aš norėčiau atkreipti dėmesį, kad čia reikia žiūrėti ne tik į vakcinos kokybę, bet ir apskritai į to šalies vakcinavimo strategiją apskritai. Bet be abejo, šitos vakcinos atžvilgių taip pat yra niuansų ir dėl jos reputacijos. Taip, mes kol kas jos neatsisakom ir panašu, kad yra norinčių ją gauti kuo greičiau, tačiau negali ministrė dėl jūsų, turbūt ne tik jūsų, bet ir jūsų vyriausybės patvirtintos tvarkos, kai kurios savivaldybės atvirai kritikuoja šitą tvarką. Pavyzdžiui, Marijampolės meras į sodą sako, kad baikime žaisti su tais prioritetais, kitaip tariant, jūs esam kalbėję su jumis ir kitoj laidoj, dalis vakcinų yra išpilama, beje, galite pasakyti, kiek dabar jų išpilama, ar apskritai gal nebeišpilama ir gal jau tikrai laikas paleisti gyvą eilę, ypač tiem, kurie nori, o tie, kurie nenori, gali palaukti. Kaip jums atrodo? Na, man atrodo, kad mūsų sudarytos prioriteto grupės ir eiliškumas iš tikrųjų yra pagrįstas ir labai logiškas ir labai atsakingas. Ir aš noriu pasakyti, kad tikrai nepritariu tiems politikams,
kurie mano, kad arba masinis vakcinavimas, arba svarbių visuomeniai valstybės funkcijų žmonių vakcinavimas turėtų būti daromas pirmiau, nei būtų vykdomas vyresnių žmonių ar lėtinių lygų žmonių vakcinavimas. Tam tikrai nepritariau, nepritarsiu ir dabar labai atsakingai pasakau, kad man jų požiūris nepatinka, aš manau, kad jis yra netiškas. Taip, ministrė, suprantu jūsų požiūrį, bet tada gaunasi paradoksas. Tos vakcinos nenori jūsų prioritetinės grupės, o tie, kurie nori, negauna ir tada lėtėja visas skiepimo tempas, ar ne taip? Tai va čia ir yra, matot, niuansai, kad mes matom, kad kiekvienoje savivaldybėje tas darbas organizuojamas labai skirtingai ir tikrai norisi įsitikinti, kad kiekvienoje savivaldybėje kiekvienas vakcinavimo centras iš tikrųjų padarė viską, ką galėjo, kad būtų tos vakcinos panaudotos visų pirma prioritetinėms grupėms. Ir jeigu tai būtų visoje Lietuvoje, taip kaip Marijampolė, aš galbūt sutikčiau, bet šiandien tai ne. Kažkodėl tai kitose savivaldybėse mes turim visai kitą situaciją ir visai kitus rezultatus. Ir visai trumpai, kiek pastaruoju metu nepanaudojama, kiek utilizuojama, kiek išpilama vakcinų turite, kokią nors informaciją? Na, tokios labai tikslios neturiu, bet nuo to momento, kaip ta problema apskritai čia tapo vieša, tai tie skaičiai yra tenai dar mažesni, tai yra tiesiog kiekvieną savaitę tiesiog yra vienetai tų vakcinų, kurie yra arba sudūžta, arba dėl kažkokios kitos priežasties. Ir dar kartą pasakysiu, kad tinkamai organizuojant darbą galima turėti rezultatą, kad nei viena vakcina nebus sudaužyta ar sakykime, išpilta ir mes turim daugumoje vakcinavimo centrų, tokia situacija yra, na, išimčių kažkur pasitaiko, o kalbėti apie gyvą eilę tikrai dabar yra tikrai nelaikas ir ne vieta. Gerai, dar trumpai, lieka vis mažiau laiko, kritikuoja jūsų sprendimus švietimiečiai, sako, kad yra tik tai popieriuje prioritetas švietimui, realiai nėra jokio prioriteto švietimui, viskas atidaroma daugiau mažiau, čia aš maždaug cituoju, išskyrus mokyklas, išskyrus moksleivius, aukštasias mokyklas, galbūt dėl to ministrė, kad tiesiog, na, verslui duodama galimybę dirbti, užsidirbti, taip pat mokėti mokesčius į biudžetą ir tuo pačiu nustoti mokėti tas išmokas verslui už tai, kad jis sustabdytas. Tuo tarpu švietimo sistema, nu ką, jinai yra kaip yra, daugiau mažiau visi sustaikė su nuotoliniu ir dar palauks. Ar šita priežastis esminė? Ne, pagrindinė priežastis tai yra epidemiologinė ir galimybės, kokios yra turimos priemonės. Tai va būtent ten, kur yra švietime, ugdyme, kur yra labai daug kontaktų, būtent čia mums verkiant reikėjo išvystytos nacionalinės testavimo strategijos, struktūros, infrastruktūros, pačių priemonių, validuotų metodų, kurių nebuvo ir jų dabar daugėja, tarkim, artimiausiamis savaitėmis iki mokyklinėme ugdyme tikime, kad ras savo vietą būtent paviršių testavimo metodas, kuris jau iš vis nelies nei tų vaikučių, nei tėvų. Taip kad čia visais esmė yra testai, testavimo metodai, testavimo priemonės ir galimybės jas naudoti. Lietuva neturėjo prieš keletą mėnesių galimybių to daryti, darėme viską, kad dabar tai galėtume. Na, tarkim, kokia jūsų prognozė šį gegužės mėnesį grįš, kas nors daugiau į klases išskyrus pradinukus ir abiturientus? Na, manau, kad tokia realesnė, sakykim, realesnės galimybės matyti vertinus visą tą mūsų testavimo infrastruktūrą ir tai jau kiek tų savaičių liko, matytas pagrindinis turėtų būti tikslas ir jisai aš manau, kad yra labai, labai irgi ambicingas, tai kad tiesiog, kad rudenį sugrįžtų visas švietimas ir ugdymas į klases visapusiškai ir todėl mes vakcinavimo prioritetuose atitinkamai visą švietimo sektorių inkorporė su visais darbuotojais dabar vakcinuojame ir tikiu, kad iki rudens tas procentas bus dar didesnis, testavimo metodai įsivažiuos
ir tikrai galėsim rudenį turėti visai kitą situaciją švietimo srityje. Ir visai trumpai, šią savaitę taip pat buvo apie Pfizer ir jūs, ir Ingrida Šimonytė užsiminė, jūs turimini ministeriją sveikatos, kad galima didinti tarpą tarp pirmos ir antros vakcinos nuo 3-4 savaičių, kaip rekomenduoja gamintojas, iki 8 savaičių. Ir tai irgi sukėlė tam tikrą sąmyšį, bent jau kiek teko stebėti viešą erdvę, tarp tų, kurie jau pasiskiepė Pfizer vakciną. Kokia dabar, kur krypsta sprendimas, kaip bus, gal jau daugiau mažiau galite pasakyti, ko tikėtis? Ne, žinokite, dar tokio galutinio sprendimo nėra, nes tikrai čia yra daugybė aspektų, yra ir vertiname dabar ir tos ir vakcinavimo greičio, ir vakcinavimo struktūros, ir farmakologinius dalykus, nes tikrai savo darbo organizavime būtent bandome ieškoti tų priemonių, kas Lietuvą ir toliau išlaikytų tarp lyderių vakcinavimo procese ir kad jisai būtų maksimaliai saugus. Manau, šiandien tikrai galime pasidžiaugti, kad pagal tai, kaip iš centrinio sandėlio iškeliauja vakcinos į vakcinavimo centrus, Lietuva visą laiką yra pirma arba antra Europos Sąjungoje. Pagal vakcinų panaudojimo efektyvumo esame treti Europos Sąjungoje ir manau, kad tikrai galime pasidžiaugti, kad apskritai pasaulyje šiuo metu pagal vakcinuotų žmonių skaičių Lietuva yra 20. Mes 20 pasaulyje valstybė. Pasidžiaugim. Pasidžiaugim tuo ir baikim pokalbį. Tikėsimės, kad bus daugiau priežasčių džiaugtis, galų galiai ir orai šyla. Ačiū sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui. Jūs pagal galimybės likite su Lietuvos ryto televizija. Laidą tęsime netrukus.